Labas rytas. Randamės šį rytą prie Nemuno. Žvejyba vadinsis street fishingas. Esam Kaune. Niekur toli nevažiavom. Važiavom keturiese. Kolegos jau skanuoja. Kolegos jo. Dugnelis skanuoja. Mes eisim jaukų maišyti. Jo. Nusprendėm jaukus maišyti iš ryto, kad galėtumėm jums parodyti. Ir viskas, gal pradėsim tada. Parodysim Andriukas, ką maišosi. Parodysim, ką aš maišausi. Ir testuosim, žiūrėsim, kaip jie veikia Nemune. Rugsėjo 2 prasideda su žieminiam kepurėm jau. Jo temperatūra viso labo +12. Jau nebe vasara. Žodžiu, beje, jaukus užvažiavom pasimti vakar iš žvejybos reikmenų. Tai didelis ačiū jiems. Tai bandysim testuoti, žiūrėsim, kaip jie dirba. Dabar einam maišytis. Taip. Turim Benzermix jaukus. Benzermixą. Viena iš rūšių Pineapple'as bus. Ananasas, o kitas bus su mango. Jo, bus grinai vaisinė tema. Žiūrim struktūrą. Jaukas toksai rausvos spalvos. Struktūra tokia, sakyčiau, stamboka. Pirminį. O čia yra ir džiūvėsio, ir peletytės tokios lyg ir. Bet kvapas žiauriai geras. Ir dviejų. Šitas džiūvėsis irgi suvaryt. Žinom. O aš šiandieną naudosiu Lorpijo jaukus. Karšis ir būtent upiai skirtas jaukas. Ir kaip priedą panaudosiu Pastončino geltonus džiūvėsius citrusinius. Jaukas tai giauriai geras, toksai lyg kokosas, lyg toks keistas kvapas. Jaučiasi. Upinis jaukas. Neutralaus kvapo. Ir pasirinkau upinį jauką, vieną iš komponentų, kad biškį paklijuotų jį, nes taip ir reikia sunkesnio jauko. Frakcija lygiai taip pat irgi smulki. Ką dar noriu pridurti, kad jaukas labai gerai geria vandenį. Ant 2,5 kg sauso jauko drėkinimui supyliau truputį daugiau nei 1 litrą vandens. Ką ant starto paduosim gausiai mėsos. Sliekelį pasikarpom. Andriau, ką karpiai tu? O Andrius paduoda kasterį su matilium. Va, pažiūrėsim, į ką žuvis greičiau atsilieps. Startui standartiškai susimetu 10 šėryklų su gausiai karpytos lieko. Beje, ačiū Algimantui, kuris visuomet pasirūpina, kad mano masalų stalas būtų gausus.
Ką, dedam pavadėlį. Pavadėlis, va matot, kokio ilgio, kokio storio ir kabliukas kokio numerio. Startui suversim krūvą matiliaus ir uždėsim vieną baltą dziką uždarimui. Nu va, taip atrodo masaliukas. Pirmas metimas. Andriaus masalų stalas tikrai nekuklesnis. Už tai ačiū Rimantui Kudirkai ir jo parduotuviai Feeder Fishing LT. Nu, va, masaliukas. 3 lieko gabaliukai uždaroma dziku. Pasidarėm 12-14 šriklų startinių. Distancija 20 keli metriukai. 22. Ir pirmas metimas. Jau, kad dar papildėm žaliais džiūvėsiais, standartiškai kaip ir visur Nemune, ir laukiam pirmo kibimo. Pirma žuvytė. Nerijus irgi sako, kad ešeriuką pagavo. Nedidukė, nu bet pradžia yra. Nu va, pirma žuvis. Atsiliepia į dzikus. Ešerys. O, gražus žebriukas. Pirma normali žuvis po 2 ešerių. Nu va, žebriuką pagavom ant 2 dzikų su pora matiliukų. Pakartojam kombinaciją. Ne, blemba, ne karščiai, žiobris. Kokie jie stiprus. Oba. Ir išmera tokia nebloga.
žiobriuko. Blemba, čia toksai kaip jau rimtas. O, gražuolis. Va, gražiai įlupytė apatinė. Plačiašonis važiuoja, vandriukas traukia, mes tandemu. O, lėštukas. Opa. Nu va, pirmas karšelis šiandienos. Kombinacija 2 dzikeliai ir 2 matiliukai. Pas Andriuką super. Pas Andriuką sudirbo 2 sliekai ant kablio, pas mane 2 dzikai su 2 matiliukais. O, plačiašonis, gražus. Nenori kilt, eina su srove. O, ir šapaliukų pagavom. Vaga sudirbo, matiliukai keli ant kablio. Žodžiu ką, chebra, baigiam žūklę. Jeigu taip reziumuojant, tai žuvies labai mažai buvo. Ryte ankstyvą dar prašokantis tokį vienas kitas žiobris buvo. Pasigavom su Andrium po vieną karšelį. Paskui buvo tokia nemaža pauzė. Ir nu, kiek čia? Išmuš už 12 pasirodė vienas kitas karšelis, va, pas kolegas irgi.
Tai žodžiu, nestebuklų. Ant kablio, kad kažką išskirti, kad kažkas dirbo išskirtinai geriausiai nebuvo, nes aš pagavau ant poros dzikų su keliais matyliais, Andrius pagavo ant sliekelio, Vaidas ant ko pagavai? Ant slieko, o Vaidas ant slieko su dzikeliu pagavo. Žodžiu, ant visko pagavom, tai realiai reziumuojant nėra ką daugiau ir pasakyti. Vanduo gan aukštas, srovė didelė ir labai stipriai žolės neša, realiai išlaukimas turbūt, nežinau, iki minutės turbūt daugiausia gali išlaukti ir iš karto žolės kabinasi, turi permesti, iš karto traukti. Pavadžių tai gal kokį 20 plus palikau, nes jeigu tik praritina šėryklą, iš karto pavadys nusipjauna. Tai ten matyt kriauklynas, akmenų daug, žodžiu, ką einam pasižiūrėsim, ką pagavom. Kelias nuotraukas pasidarysim ir žuvį paleisim atgal. Nu va, vienas gražuolis papuolė. Leidžiam? Jo, paleidžiam, aišku. Kitų kartų. Ateinam, pažiūrėsim pas Vaiduką, ką. Vaidukas. Graži žuvelė. Nu va, irgi gražus karšiokas. Gražiai paleidžiam. Karšių, jo. Ką galima būtų pasakyti apie jaukus ir priedą, kuriuos bandėme? Jaukai tikrai geri, tinkami karšių žūkliai. Jis nėra aktyvus, turintis kokoso kvapą. Benzarmix priedas prisotintas citriso kvapu, kas karšiui labai tinka ir patinka. Taigi, didelis ačiū už jaukus žvejybos reikmenys LT. Žodžiu, šios jaukus bandysime tikrai dar daug kartų, tiek Nemune, tiek ir Kauno mariose. Ir būtinai su jumis pasidalinsime visą informaciją, ką, kaip ir kokiomis proporcijomis maišėme. Todėl nepraleiskite mūsų laidų, prenumeruokite kanalą, rekomenduokite tai padaryti ir savo draugam, tuo labiau, kad tai visiškai nekainuoja. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų.